Žuvintas yra seniausia ir pirmoji Lietuvoje saugoma teritorija. Profesoriaus Tado Ivanausko iniciatyva 1937 metais Žuvinto ežeros valstybės buvo nusavintas iš privačių asmenų. Jo apylinkėse 1 kilometro atstumu uždrausta medžioti paukščius ir žinduolius, paskirtas prižiūrėtojas. 2002 metais Žuvintus suteiktas biosferos rezervato statusas. 2011 metais Žuvinto biosferos rezervatas įtrauktas į pasaulinį UNESCO programos Žmogus ir biosfera biosferos rezervatų tinklą. Tai pirmoji ir kol kas vienintelė Lietuvos vietovė pasaulinėme UNESCO biosferos rezervatų tinkle. Prie Žuvinto ežero yra mokomasis pažintinis takas su apžvalgos bokšteliu. Pus 400 metrų ilgio lieptas su paukščių stebėjimo bokšteliu skirtas apžvelgti Žuvinto ežero pakrantis ir susipažinti su turtingu ežero, jo pakrantės nendrynų ir krūmų paukščių pasauliu. Pagrindinėmis augalų rūšimis. Pažintinis takas pritaikytas ir skirtas pirmiausia gamtą besidomintiems žmonėms. Takas pritaikytas ir neįgaliesiems. Takas yra šalia rezervato direktorijos. Atnaujintame lankytojo centre įrengta moderni ekspozicija, skirta Žuvinto ežero ir jo pakrančių gamtos įvairoviai ir tvarkymui.